paprato. Aliešiai pat pradžio buvo labai sunku čia, sako. Ar atsimenate, kaip tėvas eidau dirbti kasyklą? O, aš atsimenu, kai čia, si mes dabar čia sakom pečia, čia patch vadinasi. Si, čia mainas buvo William Penn Calvary, tai čia William Penn Village, tai si, čia kur tuos mainose buvo jau tie bosai, jie pastatė visus šitus namus. Visa šita miestelė. Visa šita miestelė buvo kai Cupney Patch, vadinasi, būdavo čia kompanija, kur ta mainose būdavo laiko, tai jeigu dirbait už tą kompaniją, tai gavote mainose. Tai, tada kiti nusipirko savo loksnai, žinai. Ale pirmiau tai buvo, tai vadinasi, Cupney Houses. Mm-hmm. Tai būdavo visi maineriai čia piešėdavo. O jeigu būtų jau kokia nelaimė atsitiktų, to jos tas pradėjo tą whistle, kai užspėktų, tai jau žinai, kad jau kokia atsitiko nelaimė. Tai būdavo visi bėgdant tenai prieš kalną tenai, kur pas tą breikerį. O tai kasyklo buvo namgalė miesto, visai netoli? Na, right čia ant kalno, right vidurį šitą miesto ali ant kalno. O čia ta William Penn Patch jau vadinasi. Ali tie, kur jau tą mainose laiko, tai jau jie buvo šitie landlords. O jūs šitam mieste gimės? Aš čia gimėjau. Kur čia? O su dievoga pagelbos čia mirusu. Man labai patinka čia, čia žmonės yra. Well, dabar nekai buvo pirmiau, ale žmonės čia, šitam, net iš miesto, jau matyt, kaip čia pečiakai gyven, jau visai kitaip žmonės čia gyven. Labai yra, to jūs pagelbos norėjau, jeigu gali jį kaip pagelbėtojai, to jau jie nieką gali. O tai jau yra skirtumas, tai žmonių, kur čia Patch gyvena ir kur pačioj Shenandoah. Jau mes Shenandoah, jau vadinasi čia, mes čia ant Patches, tai Shiny Snoots vadinasi. Ba jau kai mes būdavo einame į miestą, tai jau, oh boy, look out, jau mes einame į miestą, we're going to town, tai būdavo nusibrūžinam tos burnais, burna nusipraustės, tai visada sako čia iš miesto, jau matyti jau, kad jūs išpečia Shiny Snoots, bet kai dabar in bažnyčia arba ta catechism or instructions, tai būdavo maida. Ale.